Sėkmingai pasitikai kūčias, sėkmingai pasitik ir kalėdas. Sport vienu eterį ir vėl užpildys populiariausi sporto įvykiai pasaulyje. 14 valandą Los Andželo karštis kartu su Lebronu Džeimsu, Stefu Kari, Džeimsu Hardenu, Kevinu Durantu, Janiu Antetokumpo ir kitais pačiais pačiausiais 2018 NBA žvaigždžių savaitgalyje. Iškart po krepšinio net trys premjeros. 18.10 filmas apie keturračių sportą Hunt the Wolf. 19 valandą CrossFit pasaulio čempionato tęsinys. O 21 valandą debiutinis KUK apsilankimas Turkijoje kartu su geriausiais rytų šalių kovotojais. Artėjant vidurnakčiui vakarą užbaigsime šventinių kalėdinių dailiojo čiuožimo meistrų pasirodymų bei praėjusių metų NBA visų žvaigždžių rungtynėmis. Va čia tai kalėdos per Sport 1 ir Sport 1 HD.